Kaunas nuo pat jo atsiradimo pradžios buvo miestas tvirtovė. Kryžiuočių kronikose Kauno pilis paminėta 1361 metais kaip svarbus gynybinis įtvirtinimas turės apsaugoti nuo kryžiuočių antpolių. 19 amžiaus pradžioje Rusijos okupacijos metu Kaunas vėl tapo tvirtovė. Miestas buvo apjuostas 9 fortų žiedų. Kauno miesto tarpukario architektūros perlas yra Kauno Vytauto didžiojo karo muziejus. Karo muziejus unikalus tuo, kad tai pirmasis muziejus Lietuvoje, kurio pastatas buvo pastatytas būtent muziejaus paskirčiai. Ko gero, įspūdingiausias statinys Kauno rajone yra Raudondvario dvaras. Dvarą valdė ne viena garsi Lietuvos didikų giminė, bet ryškiausia pėdsaką paliko grafai Tiškevičiai. Žemaitijos miškuose yra vienintelė Europoje šalto karo ekspozicija įrengta viename pirmųjų Sovietų Sąjungos požeminėme balistinių raketų paleidimo komplekse. Klaipėda, Lietuvos jūros vartai. Apsaugoti šios vartus nuo neprašytų svečių norėta dar 1782 metais. Nuo 19 amžiaus Nerijos citadėlė tapo svarbia Klaipėdos tvirtovės komplekso dalimi. Ko gero, įspūdingiausias gynybinio paveldo objektas Klaipėdos rajone yra pakrantės apsaugos baterija Memel Nord, dar vadinama juodąja tvirtove.